Sveiki, jūsų dėmesį Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandien žiniose matysite. Vakar jau trims raseiniškiams įteikti Seimo nario pažymėjimai. Kiek kainuoja jūsų vaiko gyvybė? Ir vėl apie Riogalą. Šiandien Europos sveikos mitybos diena. Vakar vyriausiai rinkimų komisija įteikė 140 Seimo narių pažymėjimų nuo jos kadencijos politikams. Lietuvos Respublikos Seime yra 141 mandatas. Vienas parlamentaras neišrinktas Visagino Zarasų apygardoje, VRK jau po pirmojo rinkimų turo šios apygardos rezultatus pripažinus negaliojančiais. Parlamentarų pažymėjimai pagaminti visiems išrinktiems Seimo nariams ir tiems, kurie savivaldybių tarybų nariai ir tiems, kurie yra Europos parlamentarai. Bilietus į Lietuvos Respublikos Seimą gavo net trys raseiniškiai – Remigijus Ačas, Edmundas Jonyla ir Darius Ulickas. Regis turėsime ir ketvirtąjį parlamentarą iš savo krašto. Tai skandalingai pasižymėjęs buvęs politikas Gintautas Mykolaitis. Raseiniškiai išreitingavę šį vietos veikėją jau suteikė džiaugsmo visai šalies žiniasklaidai, kuri greitai archyvose surado vaizdo medžiagą, kurioje užfiksuotas tuo mečio Seimo nario Gintauto Mykolaičio skandalingas žygis, kaip įtariama, nelabai blaiviame stovyje, į Seimo posėdžių salėje žurnalistams skirtą balkoną. Socialdemokratų europarlamentarams atsisakius Seimo nario mandato, šis Lietuvą pralinksminės veikėjas vėl uždarbiaus Seime ir dirbs Raseinių kraštui. Tad raseiniškiai turėsime beveik rekordinį Seimo narių skaičių. Net keturis. Spėjame, Raseiniai klestės. Kiek kainuoja jūsų vaiko gyvybė? Tėvelius sodinti vaikus į specialias kėdutės savo atžalas, ko gero, privers tik baudos. Nuo lapkričio pirmos dienos jau įsigaliojo kelių eismo taisyklių pakeitimai, pagal kuriuos visi vaikai iki 1,35 m, tai yra iki 90 metų, automobiliais galės būti vežami tik specialiuose vaikams pritaikytose sėdynėse. Naujausiomis kelių eismo taisyklių pataisomis siekiame sumažinti automobilių avarijose žūstančių vaikų skaičių, kuris pastaraisiais metais ėmė didėti. Kai kuriuose Europos Sąjungos valstybėse kėdutės privalomos iki 1,45 m ar net iki 1,50 m ūgio. Šiuo metu kelių eismo taisyklės leidžia ant galinės sėdynės vežamus vaikus nuo 3 metų amžiaus prisegti saugos diržus skirtus suaugusiems. Priekinėje sėdynėje be specialios kėdutės gali sėdėti tik ne jaunesni kaip 12 metų ir nežemesni nei 150 cm ūgio vaikai. Riogalos miestelio gyventojai pasipiktinę dėl smarkiai užaugusios ir nepilnamos žolės visose miestelio žaliosiose plotuose. Važiuojant per Riogalą nereikia stengtis pamatyti, kur ta žolė nenupjauta, plika akimi ir taip aiškiai matosi. Šis miestelis pasižymi dideliais žaliaisiais plotais, jau nekalbant apie didįjį parką ar stadioną. Kalbinta Riogalos seniūnė paaiškina, kad ši vasara kaip niekad buvo dėkinga aukti žoliai ir gyventojai turi pagrindo būti nepatenkinti dėl miestelio tvarkos. Ta problema nėra tokia didelė problema, kaip jinai yra eskaluojama dabar. Tai buvo pirmieji metai, kada buvo skelbtas viešasis konkursas dėl žolės pjovimo. O tai, kad šie metai buvo nedėkingi, kaip ir gamtos nedėkingi, tai buvo, yra numatyta, kiek yra pinigėlių skirta, kiek yra kartų šienau paskirta, tai tiek ir buvo daroma. O kadangi buvo ir šilta vasara, ir lietinga vasara, žolė tiesiog mūsų neklausė ir augo tiek, kiek jai reikėjo aukti. Ir nebuvo įmanoma tiesiog susitvarkyti su jie. O pagal galimybės mes ją pjovėme tiek, kiek jai priklauso pjauti. Tai problema dabar kur čia yra? Aš manau, kad tos problemos dabar nėra. Yra viskas sutvarkyta, viskas nušienauta ir ateinančiais metais vėlgi, kadangi buvo konkursas šienavimui, galbūt buvo pavėluotai, mes pradėjom vėliau pjauti ir ateinančiais metais, manau, kad vėl viskas bus sutvarkyta ir laiku nupjausime viską ir bus be problemų. Miestelėje sklinda gandai, jog tokia netvarka yra dėl to, jog pati seniūnė lėšas skirtas Riogalos tvarkymui išleidžia miestelėje rengiamams šventėms, o žolį nupjauti nebelieka pinigų. Tokiais gandais pasipiktinęs jaunimo draugijos direktorius Steponas Nacius stoja ginti seniūnės ir gandus vadina pramanais. Situacija yra tokia, kad iš tikrųjų yra ploto Riogalai, kurie ganėtinai turi užaugusią aukštą žolę.
ir jinai nebuvo nupjauta ir šiandieną būtent pasistengėme įsiaiškinti vieną ar kitą aspektą. Žmonės šneka labai daug ir informacijos turi ganėtinai tokios, kurios netgi valdžios atstovai kai kurie net nežino. Tai mes sakom tai, kad tikrai seniūnė yra dalis ir seniūnės kalties, nes pirmą kartą susidūrė su vasara, tokia vasara, kurioje iš tikrųjų žolė labai greitai augo ir buvo problemų, kad tikrai nebuvo laiku gal ir nupjaunama. Ir taip, kad pirmą kartą buvo skelbiamas konkursas, tai žoliai laimėti, kas nupjaus ir visa kita, visi aspektai, manau, kad tai bus tikrai laiku įsprendžiama. Ir ta prasme, miestelėje tuos gandus iš tikrųjų bandom paneigti, kad visos šventės, kiek jų vyko visą miestelėje, tai reikia dėkoti seniūnei už jos iniciatyvą, kad jinai, ta prasme, ieško rėmėjų lėšų, nes jai per metus visom šventėm yra skiriama tik 2500 litų. Tikslinkite, kokie gandai sklando? Gandai sklando, kad ta prasme žolė nenupjaunama todėl, kad už tos pinigus, kurie skirti žolė pjauti, yra daromos šventės. Tai tikrai nėra tiesa, nes seniūniai, kaip ir visi žinom, biudžetiniai įstaigai, kiekvienam langeliui yra tam tikra suma ir tą sumą tu naudoji tik tai tom reikmėm. Tai jeigu mes šiandien šnekam, kad 2500 litų jai buvo skirta visom šventėm, tai jinai tikrai už tos pinigus gali daryti tik minėjimus. Daugiau nieko neįsiplėstų ir reikia jai dėkoti, kad jinai sugeba surasti rėmėjų, kurie prisideda prie švenčių organizavimo ir gaivina būtent Ariogos kultūrinį gyvenimą. O su žolė, manau, tai prasme, šitoje vietoje tikrai bandysim susitvarkyti ir patys miestelėnai irgi galėtų rodyti savo iniciatyvą ir savo plotus, kurie yra netoli, galėtų šienauti. Ir mes kaip rasų judėjimas iš tikrųjų prisidėjom prie senių, nes tai, kad jinai aplinkui gyvenamosius rajonus Verdėlupyje. Tie, kurie žmonės patys rodo iniciatyvą, gali ir dabar susisiekti su mumis, būtent, ir mes tikrai skolinam savo techniką, kad jie patys apsišienautų ir pirmiausia suprastų, kad aplinka jie patys irgi yra atsakinga už tą aplinką, kurioje gyvena. Kad jie gali ją irgi keisti ir nereikia laukti, kol kažkas ateis ir apipjaus ar kažką kito padarys. Seniūnės prioritetas yra apipjauti tuos plotus, kuriais naudojas visa visuomenė. O ne vien tik vieno ar kito gyvenamo namo ar paskirties tokios, kur tik tai vien ribotus, ta prasme, turim žmonės ten besilankančius. Tai jeigu buvęs seniūnas pripratino žmonės prie to, kad vien viską apipjaudavo ten, kur žmonės gyvena, bet nepjaudavo parko, tai seniūnė žengia kitų kelių, kad būtent tas viešasias erdvės prižiūri labiau. Anot direktoriaus, tokius gandus per melioratorių susirinkimą dar vasarą yra paskleidęs Ariogalos komunalinių paslaugų direktoriaus pavaduotojas Jonas Norkus. Pastarojo paklausus apie skleidžiamą dezinformaciją, taip ir liko neaišku, tai prašvaistėsiniu tos pinigėlius šventėms ar ne. Aš galiu pasakyti, kad aš apie jokią šventęs nieko nežinau ir visiškai nieko negaliu pasakyti ir pakomentuoti apie tą šventęs. Ir aš jokias šventęs negaliu nei paneigti, nei patvirtinti, absoliučiai negaliu. Nes nežinau, nei kokios to šventės, nei kas, apie ką kalba jinai, kas tą pasakė. Seniūnaitis Gediminas buvo atėjęs reikalauti skaičių. Iš viso mes jam davim visus tuos skaičius, kiek skirta lėšų, reiškia, miesto tvarkymui. Nu, ir būtent kokie darbai vykdomi per komunalinį. Tai seniūnaičiui Gediminui Pociui mes tuos skaičius davėm ir viskas. Gerbėmiai, nesipykite, juk žiema jau čia pat. Užklostami nupjauto žolę storas sniego sluoksnis ir visi bus patenkinti. Akių netvarka nebadys. Šiandien puikia proga susimastyti apie sveiką gyvenimo būdą. Lapkričio 8-oji paskelbta Europos sveikos mitybos diena. Šią dieną Europos šalyse visuomenės skatinama maitintis sveikai. Organizuojami renginiai, kuriuose pasakojama apie tinkamos mitybos principus. Sveika mityba yra laikoma tokia mityba, kuomet žmogaus organizmas gauna visas jam reikalingas medžiagas, tai yra ir maistinės medžiagos, angliavandeniai, riebalai, baltymai, taip pat įvairūs vitaminai bei mikro bei makro elementai. Ir tokia mityba, kad žmogus gauna visas reikalingas tas medžiagas bei energiją pabrėžtina, tuomet tai ir laikoma sveika mityba. Tai yra pagrindiniai privalumai sveikos mitybos, ką jūs išvardėjote? Tam, kad išvardinti privalumus, ko gero pirmiausia, reikia žinoti būtent sveikos mitybos principus bei taisyklės. Jos nėra sudėtingos, tačiau daugelis žmonių atrodo, kad tai kažkas tai tokio labai baisiai nesuprantamo. Iš tikrųjų, sveikos mitybos pagrindiniai principai yra tik tai trys. Tai yra saikingumas, įvairumas ir subalansavimas. Jeigu žmogus nusprendžia, kad jisai nori sveikai maitintis, iš tikrųjų jisai maitinasi tiesiog kasdieniškai.
Bet ką reiškia kasdieniškai? Žmogus gauna įvairių maisto medžiagų, nes kadangi jis tai vartoja įvairų maistą. Tai yra pirmiausia labai svarbu. Ir, sakykime, vat, iš karto galėčiau galbūt palyginti su įvairiom populiariom dietom, kada rekomenduojama tik taip, sakykime, baltyminis maistas, ar ne? Žmogus gauna daug baltymų, bet jis negauna pagrindinio energijos šaltinio angliavandenio. Nes moteris labai dažnai mėgsta atsisakyti bulvių, atsisakyti grūdinių kultūrų, sakykime, įvairių piragų, na, aišku, piragaičiai, tortai, be abejo nesveika, bet angliavandeniai yra būtini žmogui. Lygiai taip pat moteris mėgsta atsisakyti, ne tik moteris, bet ir vyrai, kurie rūpinasi savimi, atsisakyti riebaus maisto. Be abejo, riebaus maisto reikia atsisakyti, tačiau riebalų žmogus privalo gauti ir taip pabrėžiu, privalo gauti. Be abejo, toliau saikingumas, žmogus turi saikingai maitintis. Kas dėja, bet dažnai toli gražu taip nebūna. Ką reiškia saikingai, tai žmogus būtent gauna įvairaus maisto, būtent yra kažkoks režimas, kad žmogus gauna, sakykim, ir 3 kartus per dieną, nuolat pastovi kiekvieną dieną tuo pačiu metu maisto ir taipogi ne per daug. Dažniausiai vakare mes grįžtam namo ir už visą dieną pavalgome. Tai yra labai nesveika. Taipogi, pagrindinės taisyklės, kurias irgi labai svarbu žinoti, yra labai paprastos ir tikrai kiekvienas žmogus jas žino ir kiekvienas supranta, tik galbūt ne kiekvienas nori jų laikytis. Tai yra valgyti, vat būtent, kaip ir jau minėjau, kuo įvairesnį maistą. Toliau, aišku, išlaikyti normalų kūno svorį. O tam, kad išlaikyti normalų kūno svorį, pirmiausia, žmogus be abejo turi riboti riebalus ir pabrėšiu, kad nesveikuosius riebalus. Toliau, be abejo, turi vartoti daug daržovių, vaisių, grūdinių kultūrų. Taipogi mažinti. Ne visiškai atsisakyti, bet mažinti cukraus, saldumynų, kas yra nesveikieji angliavandeniai, bet tai nereiškia, kad reikia visiškai atsisakyti saldumynų, tiesiog jas galima pakeisti sveikesniais. Taipogi mažinti būtent valgomosios druskos kiekį, bet jokių būdų neatsisakyti jos visiškai. Ir taipogi, na jau čia sakyčiau, bandyti visiškai atsisakyti alkoholio, kas irgi visiškai neįeina į sveikos mitybos, sakykime, apibrėžimą. Tai yra ir pagrindinės taisyklės, ir pagrindiniai principai. Aš manau, kad tai yra tikrai pagrindinis ir privalumas to, kas yra vat, būtent sveikos mitybos, lyginant su kitom įvairiausiom populiariom dietom. Patarti, ko gero, turėčiau kaip ir 2 kategorijom žmonių, kurie turi stiprią valią ir kurie jos arba neturi, arba labai labai silpną turi. Tie, kurie turi tvirtą valią, aš siūlau pradėti šiandien ir čia ir dabar. Jeigu aš nusprendžiu, kad aš iš tikrųjų noriu sveikiau gyventi, tai aš turiu būtent šiandieną, šią minutę savo pasakyti, kad viskas. Turiu pyragaitį prie kavos ant stalo ar ne, geriau aš išgersiu stiklinę sulčių, ar bent jau kažkokio tai vandens, bet pyragaitį nustumsiu į šoną. Būtent dabar nereikia atidėti rytoj, arba kaip daugelis sako, pirmadienį, tas pirmadienis pasibaigė tada kitą mėnesį, arba dabar labai visi laukia naujų metų. Sakė, prieš šventės dar reikia truputėlį pasilaikyti to, kaip yra, o jau po švenčių jau pradėsime gyventi kitaip. To nereik daryti. Ir šventės gali būti būtent maisto mūsų produktai visi tokie, kad jie būtų sveiki. Nes viso švenčių patiekalai taip pat mums atitinka sveikos mitybos reikalavimus, maistas yra įvairus. Tik aišku, jau čia mūsų psichologinis nusistatymas, kad mes nepersivalgysime, o ragausime visko ir tikrai paragausime įvairaus, natūralaus, gaminto namuose maisto. O kitiems žmonėms, kurie turi silpnesnę, sakykime, valią, ko gero aš rekomenduoju tokį dalyką, kad jie nesiskustų ir nedėjuotų pirmiausia. Ir gydytojus kreiptųsi ne dėl ligų, kurias jie galbūt turi, labai dažnai susigalvoja, bet kreiptųsi dėl prevencijos. Būtent kreiptųsi į medikus, į kitus specialistus, kad užbėgt lygai už akių, nes sveika mityba, sveikas gyvenimo būdas, jisai padeda ne tik tais, kad pagyti, bet jis padeda apskritai sveikai gyventi. Ir taip pat ypatingai noriu atkreipti dėmesį jaunų mamų, kurios augina vaikus ir dėja juos taip nesveikai maitina. Pagalvokit, ar norit savo ant sąžinės turėti tokį didelį priekaištą, kada vaikas paauks ir turės daugybę sveikatos sutrikimų vien tik dėl to, kad jūs nesidomėjot, kad jums buvo neįdomu, ką jūsų vaikas valgo.
Šiandien Raseinių neįgalių dienos užimtumo centre rinkosi žmonės mokantys arba norintys išmokti dekupažo, vėlimo ir kitų rankų darbo dirbinių. Žemės ūkio švietimo ir mokslo asociacijos prezidentė Reda Mažeikienė pristatė projektą, kuris yra skirtas daugiau kaimiškose vietovėse gyvenantiems žmonėms, kurie neturi užimtumo. Tai projektas kilo tokia idėja, mintis dėl to, kad esame kaip kaimo tinkle ir žmonės kaime yra susidūrę su socialinė problema neužimtumo. Todėl kilo tokia mintis surengti tokį renginį, kad žmonės išmoktų rankdarbių, galėtų tai daryti namuose, kartu be abejo bendrauti renginyje ir padarius būtent tuos darbelius galėtų užsidirbti šiek tiek pinigėlių. Tai va, pagrindė tokia mintis buvo. Tai čia pirmą kartą rengiamas toks renginys? Šis projektas būtent pirmą kartą, bet numatyta yra 5 būtent tokie užsiėmimai mūsų rajone, tai bus Ariogaloj, Raseiniuose 2 numatyta, Šilvoj ir Viduklėj. Aiškios datos jau? 3 jau, aiškios 3. Jo, Ariogaloj 22. Šilvoj gruodžio 6 ir dabar. Iki naujų metų aiškios. Pasak projekto vykdytojas, ši idėja yra labai gera ir turinti potencialo, kadangi žmonės gana aktyviai registravosi dalyvauti ir daugiau sužinoti rankų darbo paslapčių. Kad kaimo žmonės, kadangi ir žiemą turės daugiau laiko ir nėra to užimtumo, tai būtent tai, kad tokie nesunkus darbai nuo pat pradžių kiekvienas žmogus galėtų užsiimti ir paskui prie savo biudžeto prisidurti ir įmonėlės teiktis ar taip, o mes kaip neįgaliųjų centras būtent vykdom šitą projektą, kadangi pas mus yra kaip darbų užimtumo kabinetas ir ateina žmonės su negale, bet čia yra jo visiems, kartu integravimas yra į visuomenę, kartu pasižiūrės, kaip tas centras atrodo ir ką moka tas centras padaryti. Ir būtent pagal tą projektą mes čia ir vykdom. Ir ne tik, kad savo žmonės mokam, o dabar, kai pagal tą projektą daugiau kviečiam kaimo žmonės. Nu, aišku, ateis, jeigu ir iš miesto ateis žmogus, tai mes visus priėmam, dar telpam ir šiandien jau susirinko apie 40 žmonių. Labai nemažai. Nu, o čia žmonės, eigoj, išklausys truputį teorijos. Paskui tiesiog žmogus kitas yra susidūręs pirmą kartą su tai, su vėlimu, dekupažu ar rešiniu mezgimu. Tai jis, kai išklausys truputį teorijos, jis tada pasirinks būtent čia, kas jam daugiau prie dušės ir suskirstysim į grupeles ir iš čia mokysis. O ateityje galbūt mums pavyks kartu tą projektą tęsti, būtent gal atskirai kiekvienam keliuose, kaimuose, grinai jau, kad čia dabar tik su kaip ir supažindinimas ir pabandymas. O paskui galbūt įsirituliuos tai, kad grinai ir išmoktų į tolimesnis vandenis bristo. Tai buvo viskas, ką norėjome šiandieną jums parodyti. Na, su naujausiomis žiniomis jau susitiksime rytoj lygiai 18 val.